Pirmoje lygoje tai esu labai patenkintas, kad mes laimėjom varžybas. Džiaugiasi, man atrodo, mūsų sirgaliai, džiaugiasi mūsų visa komanda, nes prieš varžybas turime šiokių tokių problemų su salė, negalėjom 3 dienas treniruoti savo į salę, bet visi iki vieno vyrai priėmė iššūkį, visi treniravosi be jokių ten pretenzijų ir tikrai buvom pasiruošę varžyboms žaisti. Aišku, pirmas žingsnis į aikštelę, tai jautėsi, kad mes esam truputį nervuoti, kad krenta kamuolys iš rankų, bet paskui apsipratom, pajautėm žaidimą ir žaidėme visumoje, kaip mes norėtume žaisti. Ir aš manau, tas skirtumas, kuris buvo, tai rodė, kad mes tikrai turime potencijos atakuoti ir gintis. Tačiau, žinot, žaidimas yra žaidimas ir padarius 22 klaidas, laimėti varžybas taip pat yra gan sudėtingas dalykas. Bet mes atsilaikėm, išlipom iš tos duobės ir lemiamu momentu nesudrebėjo nei ranka, nei gynyba. Ir viskas buvo padaryta teisingai ir mes laimėjome varžybas. Treneri, visų pirma, kas inicijavo tą spurtą po pertraukos, kuris leido susikurti 18 taškų pranašumą ir kas pasikeitė, kad vėliau Nevėžis sugebėjo sugrįžti? Tai jau sakiau, kad apsipratom, vis tiek mes turėjome pasiruošimo laikotarpį ne visas stiprias komandas ir mums gan sunku buvo priprasti prie žaidimo ritmo, bet aš manau, kad gynyba, kurią mes naudojame, žaidėjai save užvedė, jie apsiramino ir kada tau išeina gintis, tu įmeti ir tau atsiranda dar daugiau jėgų, kad tu galėtum tai padaryti. Ir aš manau, kad jie su tuo puikiai susitvarkė. Komandos naujokas McLean'as žaidė tik 5 minutes, gal gali tai pakomentuoti? Žinot, aš galiu pasakyti, jeigu mes būtume pralaimėję, tai ieškočiau tikrai priežasčių. Dabar mes turime tikrai komandą. Ir mes šiandien laimėjom visi kartu, tiek kiek klubo administracija, kiek klubo vadovybė, kiek visi žaidėjai, viską, mes laimėjom. Tai dabar ieškoti pretenzijų, žinot, aš manau, kad jie patys žino, kur jie suklydo. Ir kada žaidėjas išėjęs į aikštelę nepapuola į tą ritmą žaisti, nu, tai paprasčiausiai jis tada pabus ir padės savo draugams ant suoliuko. Valdai, labai keista, kad tu buvai ramus. 2 kėlinius daugiau prasidėjai, ar jau čia dabar patyrimas su amžiumi, ar kas vyriausias treneris, ar čia gerai ir blogai tavo charakterį būt rimtam ramiam? Labai sunku, bet aš nustengiuosi, nes įpykti su visais, kad būčiau ramesnis, kad galėčiau kontroliuoti, ką mes darome. Ir aišku, ateitie aš manau, kad visko gali būti, nes viskas priklauso nuo to, kaip mes elgiamės ir kaip žaidžiame aikštelėje. Negali būti kitaip. Vyriausiam treneriui sunku atsakyti, bet mane, pavyzdžiui, labai nustebino. Tuščia salė, sakykim taip. Ko reikia, kad Dzūkija pamiltų krepšinį? To jaus, nu, mes visi laukia, aš manau. Visi galvoja, bet Alytuje krepšinį mėgsta. Aš manau, kad žmonės supras, kad mes stengiamės, kad mes norime laimėti ne šiaip savo dalyvavimą LKL čempionate. Ir pradės lankyti, tikėkimės. Aš galiu visus oficialiai pakviesti į mūsų visas varžybas. Turiu progą. Tai lankykitės, mylėkit krepšinį, koks jis bebūtų. Mes juk mylim krepšinį ne dėl to, kad laimim pastovę, bet dėl to, kad mes jį mylim, kad jis gražus, kad jis efektingas. Ir mūsų Lietuvos rinktinė nepasisekė, bet man atrodo, mūsų meilė krepšinį tikrai nesumažėjo. Nu, gaila, kad pirmos varžybos gavosi tokios blogos, švelniai tariant. Greičiausiai psichologiškai nesutvarkėm su savim, išsiderinom ir ypač apie tai, apie ką kalbėjom polime, nieko negalėjom išpildyti. Mažų detalių ten, kur reikėjo atsidurt. Žmogus su kamuoliu ten neatsidurdavom, ten, kur reikėdavo pasitušti užtvarą vienokią, jinai buvo kitokia.
daug tokių detalių, iš ko gavosi, kad visiškai negalėjom žaisti komandinį krepšinį. Ir kas džiugu, kad sugebėjom grįžti į varžybas, gaila, kad varžybų pabaigoje pora neteisingų sprendimų neleido mums laimėti. Treneri, kaip galvojat, kas nutiko po pertraukos, kad Dzūkija pabėgo į priekį iki tų 18 taškų ir kas vėliau padėjo sugrįžti komandai? Tiesiog Dzūkija išėjo agresyvesni žymiai, žymiai labiau pasitikėdami savo jėgomis, patakė kelis gerus labai metimus. Padėjo sugrįžti tai, kad suaktyvinom gynybą, perėmėm kelis gerus kamuolius, patakėm porą gerų metimų gynybos dėka. Bet vėlgi gaila, kad neužteko. Jūsų komanda šiandien išmetė daugiau tolimų metimų nei dvitaškių. Ar toks ir bus šiemet Nevėžio veidas? Nebuvo tai planuota tikrai. Tiesiog nieko negalėjom sukurti to, ką norėjom sukurti arčiau krepšio. Nebuvo planuota, kad mes tiek išmėsim. Dalinai ir priešimų gynyba irgi truputį tai įtakoja. Georgijos Kalaidzakis šiandien rezultatyvus, bet irgi labai daug metimų išsimetė. Ar, sakykime, jis ir turės šiemet tiek daug laisvės ir ar bus vienas tų pagrindinių žmonių polime? Aš tikiuosi, kad jis vienas pagrindinių žmonių bus polime, bet sprendimų iš jo norisi geresnių. Jis šiandien nors ir įmetė daug, bet jis pats žino, kad na, tai nebuvo geras varžybose. Kiek jūs, treneri, visi drauge treniravotis, nes dar Gulbė lydėka ir lydys atrodo? Na taip, treniruočių stoka yra. Mes labai labai stipriai pavėlavę visi susirinkom, bet vis tiek pagrindinis momentas, aš skaitau, nebuvo tai. Pagrindinis momentas tai, kad mes nesutvarkėm su savim. Tai buvo pirmasis jūsų kaip vyriausiojo trenerio LKL rungtynės. Labai skiriasi nacionalinė lyga ir dabar LKL? Na, žinoma, lygis yra aukštesnis, bet žinot, krepšinis yra ir ten krepšinis. Taip kad tiesiog lygio skirtumas yra.